Diablo 3 pirmą kartą buvo anonsuotas 2008 metų vasarą ir iki šiol Blizzard tęsė žaidimų kūrimą. Tobulino ir gerino žaidimo mechaniką, pasaulį ir personažus. Praeitų metų rudenį pasirodė ilgai laukta beta versija, kurią jau išbandė nekantriausiai šios serijos fanai. Diablo 3 užbaigs siužetinę liniją, kuri prasidėjo pirmoje žaidimo dalyje. Bet tai nebus visos franšizės pabaiga. Žaidimo kūrėjai jau turi minčių, kaip pratęsti Diablo seriją. Pagal siužetą, jūs pateksite į Tristaną auksinės karštinės laikais, į miestą, kuris buvo pastatytas vietoje sunaikinto senojo Tristano. Ten jūs susitiksite su Dekardo Kaino dukterimi, Leia, ir pradėsite savo kelionę po mistinį Diablo pasaulį. Žaidimą bus galima žaisti tiek su draugais, tiek vienam. Diablo 3 bus 5 pagrindiniai veikėjai, iš kurių galėsime rinktis. Tai barbaras, raganius, burtininkas, demonų medžiotojas ir vienuolis. Pasirinkus personažą, su kurio bandysite įveikti žaidimą, galėsite pasirinkti ir jo lytį. Kiekvienas veikėjas turės savo išteklių sistemą ir unikalų žaidimo braižą. Barbaras – tai stambus ir grubus herojus iš Areato kalnų. Iš pirmo žvilgsnio jis atrodo bukas, kraujo ištroškė žvėris. Bet iš tikrųjų, barbarai garbingi žmonės, ištikimi savo karingam gyvenimo būdui. Barbarai prisiekia saugoti savo kalnuotą gimtinę, kurioje jų manimu yra šventa relikvija, raktas į jų civilizaciją. Barbarai naudoja sunkiuosius ginklus, kurių nepajėgtų naudoti kiti herojai. Tai didžiuliai kardai, kirviai ir plaktukai – raganius. Jis priklauso legendiniai rasi, gyvenusi tankiose džiunglėse Diablo visatoje. Ši rasė dažnai įsijungia į karus su kitomis rasėmis. Raganiai bus apsupti įvairių gyvių, tokių kaip zombiai, šikšnosparniai, apuokai. Šie padarai padės savo šeimininkams kovoti. Raganiai bus įvaldę magiją, kurios pagalba galės iškviesti rūgšties debesis, liepsnas ir skėrių spiečius. Jie taip pat mokės įvairiausių užkeikimų, kurie padės įveikti priešininkus. Burtininkas – netoks fiziškai stiprus ir lankstus kaip kiti personažai. Nors burtininkai silpnai apsaugoti, bet atakos iš toliau leidžia jiems prisilaikyti saugaus atstumo nuo priešų. Jie saugo save gynybinę magiją. Burtininkai prieš savo priešus galės naudoti gamtos galės – įvairius žaibus, liepsnas ir viesulus. Demonų medžiotojai – jų stiprioji pusė – tolimosios kovos. Pagrindiniai ginklai bus arbaletai ir sprogstamieji užtaisai. Artimoje kovoje jų judesių ir ginklo arsenalas bus riboti. Kad galėtų prislinkti prie savo priešų, demonų medžiotojai mokės lapstytis tamsoje. Vienuolis – artimos kovos personažas. Pagrindinis vienuolio žaidimo stilius – tai kombinacijų naudojimas. Su savo dvasiškumu vienuoliai galės dezorientiruoti priešininkus. Vienuoliai taip pat turės dvasinę energiją, kuri padidins daromą žalą. Dar vienas jų gebėjimas bus sustiprinti ir gydyti bendražygius. Vienuoliai yra įvaldę taktinį mobilumą mūšio lauke. Bet kuris vienuolis galės greitai ir staigiai judėti tarp priešininkų ir suduoti jiems smūgį į gyvybiškai svarbias vietas. Žaidime bus ir 3 samdiniai, su kuriais jūs galėsite kovoti prieš tamsiąsias jėgas. Kerėtoja – naudos įvairius ginklus bei magiją. Jos iliuzionistinė magija nedarys didžiulio žalos, tačiau padės apkerėti priešų protą. Nenaudelis – kovoja naudodamasis toliašaudžiais ginklais. Mūšyje jis šaudys strėlėmis, kurios sužalos ir apsvaigins priešus. Nenaudelis taip pat turės unikalių daiktų, tokių kaip žaidimo kauliukai ir paslėpti maišeliai, kurie jam suteiks sėkmės. Šie suvenyrai padidins jo sugebėjimus kovoje. Tamplierius bus su sunkiais šarvais, spindinčių ginklų ir skydų. Žaidimo metu jis rinks tamplieriaus relikvijas – krištolą, skriptus ir švento ginklo fragmentus, kurie suteiks jam jėgų. Kartu su jūsų personažo vystymusi, jūsų samdiniai taip pat tobulės ir tobulins savo gebėjimus. Kiekvienas samdinys turės savo istoriją ir tikslą, kodėl kovoja su tamsiosiomis jėgomis. Grįžti į miestą, kad parduotumėte nereikalingus daiktus, bus nebūtina. Žaidėjų inventoryje atsiras katilas, kuriame bus galima išvirti, tai yra parduoti bet kuriuos daiktus bet kuriuo metu. Žaidime bus juvelyras, kuris pavers visokį nereikalingą šlamštą, pagrindu naujai ekipiruotei, bei perdirbdamas brangakmenius, jis suteiks jiems įvairių savybių, padėsinčių jūsų ginklus bei šarvus paversti tvirtesniais. Naudingas medžiagas išgautas iš įvairių daiktų bus galima perduoti kalviui, kad šis jums nukaltų legendinį kartą. Taigi jūs turėsite 2 galimybes – arba parduoti tai, kas jums nereikalinga, arba iš to sukurti kažką naujo. Kartas nuo karto sugrįžti į miestą vis dėlto reikės. Ten bus galima gauti įvairių užduočių ir apdovanojimų už įveiktas užduotis.
Pas kalvius galėsite pasitvarkyti savo šarvus ir ginklus. Mieste bus ir prekybininkų, pas kuriuos galėsite įsigyti vis naujų daiktų. Diablo 3 bus žymiai daugiau ir įvairesnių monstrų nei prieš tai buvusiose dalyse. Visi šie monstrai turės unikalius judesius ir griaunamąsias galės. Kai kas bus naujo, kai kas jau matyta anksčiau. Žaidime kiekviena rasė turės 3 skirtingus kelius savo savybėms tobulinti. Kiekviename kelyje bus 6 žinių lygiai. Žinių lygiai skirstomi į aktyvius ir pasyvius. Pasiekus kiekvieną lygį jūs gausite vieną patirties tašką. Surinkus 5 patirties taškus bus prieinamas sekantis žinių lygis. Žaidime bus ir runų sistema. Aktyvuojant jas, jūs keisite personažų gebėjimus. Kai kurios runos gebėjimus pakeis radikaliai. Kiekvienas gebėjimas su bet kuria runa virs visai kitų gebėjimų arba papildys jau esamus. Visi personažai turės 25-28 skirtingus gebėjimus, o naudojant runų kombinacijas, gebėjimo galės būti virš 700 variacijų. Žaidime taip pat bus ir specialus režimas, suteiksiantis galimybę kovoti žaidėjams vieni prieš kitus. Ilgai lauktas ir kruopščiai kurtas Diablo 3 pasirodys gegužės 15 dieną.